Darome automatinį turinį. Pirmiausia, pasižymime pirmą dalį bus hiperlinkas. Pirmas hiperlinkas. Per vidurį Ctrl+E. Pasižymime antrą papunktį. Pirma dalis, antrą papunktį. Bus hiperlinkas 2. Automatiškai pasiūlo. Ctrl+E. Vėl antrą papunktį automatiškai pasiūlo. Antra dalis galima daryti per page breaką. Taip jau padaryta. Ctrl+E. Dabar darome sekanti. Hiperlinkas 2. Ctrl+E. Darom sekanti. Hiperlinkas 2. Ctrl+E. Kaip ir viskas. Dabar darome automatinį turinį page breakas, insert, page break, home ir spaudžiame references. Valio. Iki pasimatymo.